Labą dieną visiems. Su švente, su žolinėmis. Iš tikrųjų, nuostabi diena šiandien. Susirinkė iš tikrųjų labai daug žmonių. Malonu jūs visus matyti. Norėčiau, kad jūs mums pritartumės, nes mes dėl jūs stengiamės. Jūs pasistengite dėl mūsų. Mes jums atiduosim visus. Čia mes save atiduodam jums ir tikimės iš jūsų plojimų, palingavimų, nes nieko nėra maloniau dainuojančiam, grojančiam, kai matai, kad žmogus šypsosi, kad jis ploja, kad jis linguoja kartu su mumis ir šoka. O pasišokti yra tikrai kur? Yra graži žalia veja. A kur jūs gausi daugiau pasišokti? Ar šoka dažnai ant žolės? Turbūt ne. O šiandien toks, tikrai tokios geros aplinkybės. Švęskime žolinės. Matot, gamta jau į rudenį. Iš tikrųjų, tokių gražių dienų jau nebebus. Arba jei ir bus, tai labai retai. Taigi, visus sveikinu su dar kartelį su žolinėmis. Ir visiems linkiu geros nuotaikos. Šypsokimės ir būsim laimingi. Daugiau šypsokime. Mažiau dėjuosime. Taigi, mūsų dabar dainelė bus tokia. Gal ne apie vasarą, o gal kažkiek ir apie vasarą. Prisiminkim vasaros, tylius vakarus. Iš tikrųjų, dabar gal mažiau vakarais groja, bet kažkada, prieš gal 20, gal daugiau metų, juk kaimuose būdavo girdėti, kai išeina į gonkas, vadinamas muzikantai, ir išeini tylų vakarą į lauką. Grodavo armonika, kažkur laštingalos čiulbėdavo, tylu, ramu, žiogeliai smuikoja, ir armonikos balsas groja. Ir tada nesinori miego, o norisi būti ilgai, ilgai laukia. Dabar tokių vakarų nebėra. Todėl mes su šia daina kažkiek galbūt ir nuklysime į tuos tylius, tylius, ramius kaimo vakarus.
Pasiklausėm harmonikos, nuklydom, iš tikrųjų labai smagu prisiminti. O dabar vėl tokia dainelė, aš turbūt. Tokia dainelė linksma, kurios priedainį, aš manau, mes visi mokėsim. Ir tikiuosi, kad pritarsim. Dainelė vadinasi Valandėlė grok. Na, tikriausiai dabar jau žinot apie ką. Yeah.
manęs neklauso. Ne, čia sukiuvis. Čia turbūt nuo garsų jisai sukasi. O, dabar gal sukiuvisi. Nu, paprašau. Gerai. Labai smagu, kad dainuojat kartu su mumis. Tikrai labai smagu, nėra nieko maloniau, žinokit, kai jūs su mumis dainuojat. Dabar tokia dainelė ramesnė šiek tiek. Jie vadinasi, tegul mūsų metai vis bėga. Iš tikrųjų, tegul tie mūsų metai bėga. Nereikia dėl jų pergyventi. Mes visada savaip gražus. Daina, kaip ir sakė, vadinasi, kad širdis vis atliktų jauna, o kodėlgi ne. Žiemą gėlis
muzikantai ploja šokėjams. Plojam šokėjams. Ačiū šaunuoliai, paplojam. Na, balsiuką tikrai moka šokti, gražiai šoka, tu jeigu tokia linksmesnė, polikutė. O žinokit, mes tą polikutę kaip gražiai pavadinom. Polika, pažiūrėkite vyručiai. Tai dabar pažiūrėsim vyručiai. Jaučiatės pavėsiukį. Ačiū, kad jums smagu ir gerai. Aš jaučiu. Matau iš jūsų veidų. Jūs tikrai šypsotės. Nuotaika pas jūs gera. Viskas gerai. Taigi, dabar tokia dainelė. Rami dainelė. Lauksim aplodismentų už šią dainelę.
Gyvai nieko, tik žiaukčiujam. Mes taip gražiai dainuojam, tiesą, todėl, kad fonogramą leidžiam. Gerai. Dar vieną dainą. Šiek tiek linksmesnį. Nematau beržų, matau klevų. Kas čia dar? Liepa. Bet čia panašiai apie beržą, čia liepia bučiuotoj, dainuoj beržą. Yra ir beržų, sako. Tai gerai, tai bėgsim prie beržų. Daina vadinasi, pabučiuok beržą pilką. Kažin, beržai pilki ar, ar balti, ar margi. Kaip jums atrodo, kokie beržai? Balti. Bet čia dainoj sako, pabučiuok beržą pilką. Tai nežinau, sako beržai. Nu gerai, padainuosim, iš dainos žodžių neišmesi. Thank you.
ant šitos dainos. Kaip jūs sakot? Tai jeigu klausit, jeigu gerai klausit, tai mes dar, sako, galėsim dainuoti. Šiaip jau mes dainuosim. Leidžia, sakė, dar dvi dainukės. Kaip jūs sakot, dvi ar užteks? Gana, sako, matau. Jo, kiek jūs čia galit zulyti. Gerai, tai dabar žinot, ką, ne dainukė bus, bet ramus valsiukas. Na, šitas valsas, tai turbūt tikrai visus išimdys. Juk negali tokį šaukti. Negali tokį nešaukti. Ir polkutę norime pabaigti. Ir žieminį kalną.
sako, reikia laiko išeiti iš baliaus, kai puotauji, bet turbūt reikia laiko išeiti ir nuo scenos, kol dar nepabaudome. Turbūt pabaudome. Na, pabaudom. Gerai, ačiū labai. Aš dabar jau, žinokit, mane taip įkinkė į tuos mikrofonus, tais pagaliukais apramstė, kad aš net pajudėti negaliu, ką jau atsistot. Ir labai baisu, kad kažką nenuverščiau. Šitaip, gerai. Tai jau nereikia, sakė, gana. Čia man va pasuplėrėvų, sakė, dvi dainas, o aš jau tris padainau. Ne, gerai, viskas gana, jau mes padainavom. Gal. Va dar turim. Žinokit, dar tiek dainuotume. Šiaip jau mes, bet gana. Teisingai, teisingai. Jeigu tiek bus žmonių, mes tikrai sekantį kartą. Arba visus kviečiame visus į Kalvariją. Geriau į Jungėnus, ten koncertai geriau būna, kultūros namai gražus. Mes ten gyvenam. Gerai, ačiū Jums labai už aplodismentus. Nu, kaip aš atsistausiu, tai Jūs priešinės.